Darda iš naujo. Atsiprašau. Pirmin. Sveiki, šiuo metu esu Izraelyje prie Negyvosios jūros, tai yra netgi tiksliai Negyvojoje jūroje ir Milda mes esame šalia Arado, taip? Taip. Ir kiek kilometrų nuo Arado mes? Apie 30. Apie 30 kilometrų nuo Arado. Ir Negyvoji jūra yra ypatinga tuo, kad joje vanduo labai surūstinai ir išlaiko žmogų. Ir aš sveriu virš 100 kilogramų. 96% druskos ir likutis vandens. 96% taip, netgi druskos? Taip. Milda galime pasitikėti dėl to, kad Milda yra vietinė. Čia gyvena. Šaliom, šaliom. Žino, tiksliau negu aš. Ir op, atsigulu. Vanduo mane iškelia. Iškelia virš 100 šiek tiek kilogramų. Ir atsigulu. Ir kaifuojam. Ir kaifuoju. Mačiau internete daugybę paveiksliukų, kai žmonės taip guli skaitydami knygą ir dabar suprantu... Oi, būtų tau reklama tavo knyga dabar rankose. Ir suprantu, kad tai iš tiesų visiškai lengvai įmanomas dalykas. Dar viena ypatybė yra Negyvojo jūroje... Tu aš parodysiu žmonėms vaizdą. O, gerai, parodyk vaizdą, aš šiek tiek arčiau priplaukiu tuo metu. Čia jau saulė. Dar viena ypatybė Negyvojo jūroje yra ta, kad tie druskos luitai gali būti aštrus ir galima juos įsižeisti kojas. Aš va vakar čia kameroj matosi? Matosi labai matosi, gerai. Ne, vakar susipjaušiau ir... Bet tik išai netyčia į dumblą, o ne į druską. Į dumblą, jo. Čia fotosesijos metu. Jo, laukinėje gamtoje ir šiandien dar reikia šiek tiek kentėti. Bet galbūt druska ir gydo. Ir dar kaip. Ir dar gydo druska, jo, taip. Kentėdamas truputėlį atkentėsiu. Gydaisi. Greičiau pasveiksiu, greičiau užgistos žaizdos. Na va. Gerai, tada aš... Tai palinkėkim mums geros dienos ir visiems geros dienos. Ir iki pasimatymo. Čialiom.